Šiandieną stabi diena, labai graži, saulėta. Deja, mes esame visi namuose, turime laikytis taisyklių, jeigu norime, kad išgyventume, saugodami ne tik save, saugodami kitus. Ir dėkingas, aišku, be abejo, esu visiems tiems, kas mus rūpinas, gydo, nuo sanitarės, nuo slaugės, iki gydytojų. Nesvarbu, kokia liga, tai jų rūpešiai, jie gelbėja mus, jie kovoja už mus. O mes ką, mes galime palaikyti, padėti jiems. Ir aš linkiu visiems būti budriems. Atlikime savo pareigą, išgyvenkime šį laikotarpį, kad toliau mes galėtume vėl gyventi. Ir man atėjo žodžiai, kilo daina parašyta, visai nesenai, vat ką tik parašyta. Ir aš ją skiriu, būtent skiriu mūsų medikams. Ir siūlau pasiklausyti. Vadinasi, nusilenkime žemai. Taip ir vadinasi. Vėl apgaubta žemė mus, vėl skraistė juoda, rodos mėlynas dangus, bet tai netiesa. Vėl iškilo mums grėsmė, kad suprastume, kas mes esame tokie šioje žemėje. Tai patiekime, kas jau kovoja, nusilenkime žemai, jų nedaug yra. Negailėdami savęs, savo valandų, jie kovoja už tave, kad gyventum tu. Ir suprasti mums sunku, juk tu nematai priešo to, kuris tave pakerta slaptai. Tik mylėdami, gerbdami kitus, daug pasiekti galime, jeigu proto bus. Nusilenkime žemai, jų nedaug yra. Mūsų brangus daktarai, jie jau kovoja. Negailėdami savęs, savo valandų, jie kovoja tave, kad gyventum tu. Jie kovoja už tave, kad gyventum tu. Ačiū visiems, o daktarams, ištvermės kovoje su šita liga. Ačiū.